Sveiki visi, su jumis Jasbar. Šiandien turėsime reiklę klientę. Tad pasitinkame mūsų TikToko žvaigždę. Bet nesąmonės čia daryt. Galvoju, čia greičiau aš tai tą, kad duosi. Jau pusvalandį vėlą. Covidas patrauk savo lėtį. O kur tavo kaukė? Tai kur tu keliausi, primink? Į vestuvės, nu, sakiau. O tai kažkokį dress kodą jūs turit? Nu, turim. Tai atsineši kažką? Ta prasme, taigi ką nematai, aš jau pasiruošęs esu. Tai va šitai, ne, supratau gerai. Nu tai, taigi sakė, kad 2021 metų mada yra raudona spalva ir aš pasiėmiau antitarsinį, šiaip madingai. Tai jaučiu nepasiskaitėję. Ne, aš palei tendencijas nedažau, kaip man patinka. Nu tai karočiu, davai. Greičiau, nes biškiai žinok skubu. Tu skubi, tu pusvalandį vėluoji. Nu tai sorry, aš tai turiu reikalų, tu tai... Gerai. Kas gerai, negerai? Gerai. Tada nuo ko čia pradedam? Nu, gumos čia turi. Silkė varimą. Turi gumos? Ką dar nori? Tu galvoji kišenėse pas mane vieną tai gumą. Tai gilylė, blemba, 30 centų rinką gailų. Gerai, davai. Gerai. Pradedam su tavim. Tai pudros tau reikės, matai, kiek spogų ant veido. Tu įgausi, kokie spogai, vapšiai vienas. Senus išnikai, benekai. Tai pradedam nuo tonalinės pudros, kuri užmaskuos tavo spogus. Sukis čia. Ta prasme, ką aš čia prieš tave lankstysiu, da? Tiesi. Atvažiavau pas tave į namus, ar tu pas mane? Koks skirtumas? Tai sėdė. Aš esu klientė, aš svarbesnė. Fū, kodėl aš balta? Davai, tu gali pamaišyti. Gerai, tamsesnės biškė. Taigi profesionalė, sakei, kad esi. Nu, tipo, kad atrodo... Palanguoj, pasidengink. Kad atrodo, kad aš ne iš Palangos, o iš kokios Turkijos grįžau. Šiaip gali dar tamsiu biškė, kad tipo Maldyvai. Nu, tipo... Gerai. Rič, nes aš šiaip turtingas. Žiauriai, turtinga. Gerai, man atrodo, šitas spalva jau tau tiks pasižiūrėti. Kur gali pažiūrėti? Šitą pusę jau. Žiūrė, šiai gerai, man patinka. Gerai, žmona. Vertinu pastangas. O šiai ilgai dažai? 15 minučių ir tau užteks. Gerai, šiaip gerai. Tau kontūruojam veidą? Tai aišku, kontūruojam. Man reikia, kad kaip pastelyta karočia, kad nugi žinai apie ką. Susiaurinam nosį. Taip. Putinam lūpas. Taip. Žiauriai reikia, man reikia didelių lūpų, didelių antakių. Kiek galim kartuoti? Nusibodai. Bet man reikės karočius čia skivutę turiu. Čia turiu skivutę. Man reikės, kad tu jie biškį uždažyti. Tarsime, aš makijažo meistrė ar... Nu, kad tu biškį nori daugai. Jo. Mums reikia flomasterio. Turim dvi skylės. Va čia. Šiaip kaip smailas, jeigu tapys. O, žiauriai gerai. Nu, taip, blemba, biškį supliešiu, fū. Tu čia beinam, tu škliuvai. Jo. Už kokią turėklą tu čia? Man to visą kvoją reikės patinti. Čia aš karočiau, kai kažkada girta namo. O, kaip puikiai pasižiūrėk. Dar šešėlį uždėsiu. Kartais pagėriu, tai kamas. Kartais pagarimu. Irgi taip kam. Šiaip pas mane toks pat buvo aparatas, kad tik traukti. Čia irgi pas tave toks? Ne, čia tušas. Tušas, bet atrodo kaip veipas. Žinkas čia. Tai dabar biški tau užmaskuosi ir užfiksuosi. Atsargiai juodos kelnes. Tai persvilksi gal tas kelnes. Tu juokauji. Įkvėp ir nekvėpuok. Kai miltai. Tu sakiau, nekvėpuok ir nešnekėk. Paduokia. Nori, kad makijažas laikytų. Savo nori. Bet miešta. Nieks čia tau nemiešta. A gal tikrai energiška. Miltams tai jau. Nu, bet čia nemyl. Kas tavo tokio bairio išmokė su miltais? Klam, reikės gal ir mano namas pagalyti. Žinok, pigiau gausis negu čia laik. Nesispjaudik bacilų visur, man prispjaudysi. Šiaip pas mane žiūri stiprus imunitetas, kovidas mane šoma. Kas dar apeina tave šoma? Visokius nesąmonės. O, žinai, kai dabar klam, aš sinomu tos džinsus arba tą trumpą su... Taip, aš! Jėks, opa.
Konturuojam, sakai, visą veidą. Palam. Tamsiau, nu ką tu darai, taigi turi būti mažas veidelis, mažas. Tai jeigu daugiau čia pašnekėsi ir bus mažas, mažiau valgytum ir būtų mažas. Eik, tu, taigi sakau, kad šiaip nevalgau, pas mane šiaip savo dieta yra ir tau galiu parekomenduoti. Per pusryčius valgau silkį ir geriu kefyrą. Per pietus kartais obuolių kokį pagriaužiu arba sėmkių, šiaip sėmkės gerai čia. Tokio... Aš supratau, čia maros laiko maistas, ne? Ką reiškia tas maros? Tiesiog. Kaip kas? Marozus, vienintis, o kaip tu atei, aš nežinau, į kokias tu vestuvės eini. Davai, dažykime jūs žinai. Bet tu čia galėtum gal geriau psichologiją būtų įvyką patys. Tu dar nematai pabaigos, nematai makiažą. Bet svarbiausia, kad Mahvarui patinka. Jis nuožo nuo jo, jeigu nepatinks. Jisai su manim nenorės gyventi. Su manim norės tada gyventi. Kuo? Tu čia raunės? Ateik, ateik ir čia. Bet šiaip svarbiausia, tai yra antakiai. Antakiai, tai panašiai, bet aš nemusiai. Šiandai... Gerai, gana, tu čia šiandien man tavo tų istorijų nori highlighterį ablizgėti, ar labiau nori būti marmurinė ir matinė. Kaip pasaky, marmurinė? Marmurinė kaip plyta, kaip matinė, nu žodžiu, tokia... Stipri moteris. Neblizgėti, bet stipri moteris. Savai stipri moteris. Va šitas man nepatinka, kam aš iškart klausiau. Priešiškis narvalių yra. Tu tos rankas susirink, kažkur ten pasidėk. Nebandyk nieko liesti, aš šiek tiek dezinfekuoju koroną. Pašaikiau atgal rankas. Galiu iki šienas atės. Senai jas tam turėjo būti. Ko žvegiai? Tiesiog man jokinga. Aš tau jokinga? Ne tu, tavo nesąmonės. Atsiprašau. Ką čia darysi? Lūpas padažysiu. Jodai? Čia tik... Pilėk. Čia kad tau nesuskelinėt lūpas. Bet čia, nu, gali lūpų nedažyti, nes savęs yra gražus. Taip, man tokiai. Highlineris. Highlineris. Eyelineris ar antakiai? Ir tai, ir ta. Šiaip gali sujungti. Kvepavimo pratimus, kad negaučiau čionai šoko. Nervės reikia išskleisti. Kaip tokia nekudinė dėlė. Gerai, aš jau noriu pat. Nu davai. Nu davai. Ryčka, ryčka, tu beprotiškai gražas. Aš tai žinau. Taip, žiūri gerą atgavus. Raz, dva, tri, četiri, pet. Ar ne, ne, raz, dva. Raz, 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 ta hardbas. Sėf krasovka, hadidas. Į Nike ir pacanai. Dainuoj, bet aš tam. Hello, put hard boss bossy. Tai va žiauri gerų yra. Šiaip gali pajūti. Ne, negali. Pas mane Spotify. Kas čia buvo? O YouTube'es neturi? YouTube ir internetą atjungia. Mažai klientų. YouTube'e mažai klientų. Mažai klientų internetą atjungia, jeigu dažniau ateitum. O, rieki! Nenervuok. Čia tu manęs nenervuok. Tu čia sėdi ir man čia viską pasakai ir aš. Per daug? Ne. Galiu pasižiūrėti? Čia žiūrėk po vedrės. Ką tu padarėjai? Taigi, blembagi, sakiau, aš noriu ilgų, storų, antakių. Aš negaliu. Ilgų, storų, antakių. Man širdis neleidžia tau. Duok, aš pas... Aiktų. Tavo veidrodžio. Ne. Va taip, Marijai. Nu, tipo, tu... aš tau liniją parodžiu, tiesiog, va, nuo čia pravesk. Taigi sakau, kad mokausi profkiai makijažą. Davai, nežiūrėk, nusibodai. Tavas, aš tai net neatkartu. Ateik ir dažyk. Man atrodo vienodai. Tai uždažiai man juos? Mm. O visus tau daro spalvinti? O tai ne. Aš galvoju, ombre efektą padėti. Ką, ko jau ombre efektą? Savo durniam tą ombre efektą padėti. Tau patinka? Nu, su jais. Ok, jeigu tu man dar šešėlį raudonai, gal ne raudonai, kokius nors tamsesnius šešėlius, ir man reikia būtinai ilgą, juodą highlinerį. Kad tu savam tik susirinkti. Tai, aš tau jau sakiau. Aš jau supratau tavo makijažo stilių viskas. Bet kokia aš gražiai karo, čia patiksiu. Aš jam visiškai, miškai, kad va neštai, aš nemokau.
Gerai, važiuojam. Gal dar ant tokius užfiksuojam gėlių, kad jau nebūtų suvalytų tiek. Kokiu gėliu, aš tai tik dušu gėlį žinau. Čia ant tokių gėlis, ne dušo gėlis. Gerai, pabandysiu pasitikėti. O matai, taip sušukuoji ir daugiau jie nebūtų suvalys tau. Gerai. Va, taip va niekur nestovės. Tai žiūri gerai, nes aš per vestuvės noriu šokti. Taip. Ir dainuosiu. Šoks ir dainuosiu. Jo, mano šitas turi dovaną, aš tai paslaptį pasakysiu. Nu, davai, tik šešėlis spalvą pasakyk pirmą. Ką nors tamsiau gražiau. Spalvą turi be juodos savo mėgstamiausios. Ir raudonos kažką dar. Bandyk pati. Nu, davai, važiuoju. Tai va, aš sukūriau dainą ir šokį. Manęs biškiai šoje būtinai nedėlė. Tai va, teko sukus. Jungiam tą tavo į laimę, į nerkės. Jaučiu kaip juoda. Jauti kaip juoda. Juoda, ne juoda. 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 Tu saki man juoda. Aš jaučiu kaip juoda, jis link mano antrą. Nu, nevažiuom. Tau tinka? Ar dar kažką? Afigėti. Tiko? Berk. Wow. Berai kitą akį. Ir vėl tau kažkas netiks. Bet vies kokia aš graži. Tikra karalienų pamačiaus. Siunčiu tau bučkį atgarai, meilė mano. Tai va, tikas... O pirmai ne kitas buvo? Aš girdėjau kažkokį kitą vardą. Ne, tik atgaras. Nu šiaip yra du bachūrų, kuriems aš patinku ir taip gavas, kad pasirinkau Edgarą, nes jis protingas, trojkiai dirba. Jis gerai. O dar turiu gerą. Ką tu nori? Tušo noriu. Šitą preparatą. Aš sakiau, kad veipa mano panašus. Nu tai čia yra ne veipa, čia yra tušo. Aš tai dėduokas su to galvo. Bet tau tinka prie aprangos galėtų. Tai, o galėsiu išsinešti? Bet aš jaučiu, aš gražiai. Tai dar kas ir jis ne. Kiek? Už šitą nesąmonį 5 eurų. Aš žinai, kiek kainuoja. Kiek? 3? Ne, dar kas. Žiūrėk. Tiesiai. Bet jau panaudotas. Nu, sakiau, tiesiai ir nemirksėt. Tiesiai. Nereikia taip lūpų daryti. Aš pati galiu, aš tau pasakysiu, ką reikia daryti. Ir vėl. Nu, negaliu. Man norisi bučiuotis. Atrodo, kaip žuvytė. Daugiau tai nemažiau. Tinka tau, nu, tai žinai, putlina. Fū, da, ką tu padaryt, gi tau sakiau, kad aš noriu, bet iki nosis beveik. Tai aš jau ir taip čia jau virš normos. Karalieva. Man atrodo, kad aš nemoku nieko. Nieko. Nu, šiaip glembės labai keista, kad aš moku šaibą savo ir aš turiu tave taisyti. Bet gerai, dabar. Tad jūs, jei tau kažkas nepatinka, tu pasiimk tą švaklių ir pati dažykis, imk. Atiduosi? Ai, varom. Va, pačia. Bet man žiūrėti nereikia. Tai yra, iškėtas tau, ar ne? Ne. Nu kaip, netrukdyk man. Aš išėsiu. Aš daugiau tokių klientų nebenoriu. Tu paskutinį kartą pas mane. Tu čia jau kamerą. Tai pabėt nejaukinti. Aš nepavydžiu tą vyrą. Jis taip irgi sakė, bet sakė, kad tai jau gal. Tai va. Tikrai. Edgaras sakė, kad aš būsiu jo žmona ir sekančias vestuves. Bus mūsų, aš tave pakviesiu. Tau čia na įsitėpė. Nu čia na jeigu pasipalypiškai. Jau blogiau tai nebus. Nu tai žiūrėk, viskas pasitikrink savo makiažą. Čia atsargina su daug žygrani kamuoja, ten Fordas. Čia kaip mašina, Fordas. Mano tėtis turi. Šiaip, žinai, ką man trūksta? Aš galiu pati jau sakyti. Jo. Tu kaip pati savo meistą. Šitų kaip įvadinės. Konturavimas skrustai kūlį. Skrustai. Bet tai čia ne šitais produktais. Aiko skirtumas. Tai pamačiau, tu svarbiausia dalį padaryti. Ir aš turiu iškai prisidėti prie savo. Eik. Karalieva, nevertina tiesiog, kad aš tikrai karalieva.
Tėtis teisingai tikriausiai sakė, bet aš nežinau, kur prieš ar kur čia nebūtų. Na, viskas gerai, tai taip, ne, vestuvės bus smagiausias, tu žiūrėk tik nuotraukas, tai dar lengva. Tai patinka? Džiaugiu. Mokėsi? Nelabai turiu iš ko. O, tai tu grinais ar kortelė, aš tau sakau, kad grinais turi, nes kortelės turi. Aš žinau, aš jau žinau, aną kartą sakai, kortelė šiais, šį kartą... Nu gerai, tai Edgaras, tai žiūrėjau, sumokėsim. Tai šį kartą jau Edgaras. Tai. Aš net nežinau, ar tas tavo Edgaras iš vis egzistuoja. Tu ką manai, kad aš melagė? Dantį duodu! Jau aną kartą. Kiek čia tu suskaičiu? Bet mesgi draugės pasiekti. Nu tai draugė ne mano. Aaaa, spasyba, maja liubima. Žinau, už tą liubimą. Taip, gerai, spasyba. Tu taip ramiai ir išeisi? Ką? Сразу ты хардбас, я спортивку ходил дас. И на Найки пацаны, слушаем хардбас басы. Этот стайл любимый, ждем все в ритме колбасы. 150 ударов тут, пацаны спортивка ждут. Это школа колбасы, веселее пацаны. Да долго не добежишь. Спасибо. Ну чё, я не могу. Na tai ką, reiklios klientės makiažas buvo atliktas. Tai tikiuosi, kad video jums patiko, o jeigu jau patiko, tai komentuokite, subscribinkite ir visą kitą. O svarbiausia, nepamirškite paminėti savo mylimo TikTokerio ar žvaigždės, kurį norite pamatyti sekančiame video svečiuose. Tikiuosi, kad patiko. Mua! Ačiū klevo, bet be nudužių tai aš niekai negaliu. Nu, sorry, bet man nereikia. Tai na, aš čia toks su to, kad tai ir dantys valytis gali. Koks? Nedėjau. Kačiuoj, viskas. Nu, ką, kažką palikti reikia. Jam, bet taip, visko. Nu, kruočia, gerai va šitą. Gerai, visio, padruškė. Aš turiu eiti, šiaip smagiai, vaikai. Čau.